suteikimo klausimų. Tiesingiau, atimimo jo. Bet ir suteikimas taip pat buvo toks keistas, aš sakyčiau. Nors, nors, čia žinoma, mes šnekame apie ponę Drobesko, kuriai prezidentas nausėda atimė pilietybę. Tai, taip, be jokių ten politinių simpatijų, antipatijų, tiesiog norėjau iš jūsų išgirsti argumentus už ir prieš. Reikėjo atimti, nereikėjo, kaip, kaip jūs įsivaizduojate. Nori sakalai ir man duosiu. Nu, audriaus pradėkime gal. Iš kažkokios pusės. A, apie argumentus aš pasakysiu taip pat, bet pradžioje emocija. Taip. Man gėda. Man žveriškai gėda už mūsų prezidentą. Va. Kuris priiminėja tokius sprendimus na, atžvilgių žmogaus, nu, kuris tiesiog šokinėjo ne ant to ledo. <laughs> Andy, ir jeigu prezidentas turėtų savigarbos, tai jis pažvelgtų į daugybę mūsų valstybės priešų, kuriem reikia ne tik pilietybę atimti, kuriem reikia užpakalinų tarkot. Nu, manau, kiekvienas raskime kokių 30-40, kuriems... Nu, aš pačią galim... ak akimirksnių galiu, žinai, vardinti ir, ir tai reklamuoti. Šeinama, bet... Ir čia yra tai, ką mes darom nuolat šitos laidos, žinai, kalbėdami. O argumentai, nu ko, ko, kokie čia argumentai? Nu, aš dėl ko klausiu, dėl to, kad aš nemačiau prezidentūros pareiškimo, ko, kokiu argumentu ten teisiniu. Nėra jokių argumentų. Inai nieko nenušovė, jinai nieko neišprievartavo, jinai niekam netvojo su kirviu, jinai neįviniojo savo kakų į Lietuvos vėliavą. Sprendžiu, tai ką, tai, ką darė... Tai apie menininkus norite pasakyti. Be abejo, tai ką darė daugybė reiškia, žmonių, kurios paskui tas pats mūsų prezidentas apdovanojo visokiausiais būdais. Ir Prezidenti irgi. Ir prezidentė. Ir, ir, ir šitą e, Drabesko, kiek galėdama garsino Lietuvą, jinai puikiai iššoko, jinai pasirinkdama Lietuvos pilietybę ir, žinai, e, kartu su savo vyru e, atstovaudama Lietuvą. Matomai, na, nebūdama ten Rusijos atstovė, eilė kartų žinai, prarado galimybę būti labai gerai lobojama rusų išklobistų. Aš žvelgiu į šitą situaciją kaip į tokį bandymą mūsų, neausėdai tiesiog pasireklamuoti kaip patriotų eilinį kartą pabučiuoti į konservatorių partijos užpakalį ir, ir parodyt, kad jis yra žmogus neturintis savigarbus. Aišku, o jeigu vat, prezidentas būtų nuseklus ir, kaip jūs sakote, paimtų ir atimtų pilietybę visiems valstybės priešim, kuriu, kurius tai būtų... Na, jis neturi teisės ar... atimti tiems, kurie gimė čia Lietuvoje. Ir kurie turi tą pilietybę, todėl, kad jie neturėjo na, kaip ir teisės, negi ištekėjo ir gavo dėl to pilietybę. Žiūrėk, bet galima reiškia. Aš jau pasakiau savo, savo tą emociją šituo atžvilgiu. Sakai, pasakysiu. Dar tik leiskot užbaigti šitą pasakymą. Visus tos, kuriuos mes įvardinam Lietuvos priešės, jūs reikia tiesiog, reiškia, panaudojant teismų sistemą pastatyti į vietą. Aš turiuomenį visus tos, visą tą krūvą vagių mūsų ten valstybės piliečių sąskaitą. Užsidirbinėjančioje energetikos sistemoje. Apie vagys dražiai. Nestatant, ne... nestatant ir tai. nekuriant valstybės gynybos sistemos, apie ką nekartą kalbėjom. Tai, Taip sakant. Tai pilietybė yra prigimtinė teisė. Tai pilietis, jeigu jis neturi kitos valstybės pilietybės, tai atimimas yra, nu, švelniai tariant, antikusistūcinis aktas tai reiktų panagrinėti situaciją, kaip Margarita Darbesko gavo šitą pilietybę. Tai faktas jį gavo kaip... kaip Žmonę, bet šiaip esmė buvo tai, kad reikėjo atstovauti Lietuvos valstybių olimpiadoje, reikėjo turėti duetą, tai aš turėčiau dekroluoti savo interesus paukščių. Pa Povilas meniškai pažįstu, nes jis buvo vienas iš tokių perspektyvių ir mat mokantis Maskvoje, tarybos sąjungos saulėlydžio metu jis irgi buvo Maskvoje ir buvo paimtas į kariuomenę ir tarnavo CSK sporto klube daliai. <gūkė> tai Čia žiūrėkite. Čia ir iš jų reikėtų <gūkė> atimti, ja, nes prieš. Taip, taip, tai aš tik papasakoju, bet aš jums analogiją kitą parodyčiau. Šalia buvo toks Velnes Kasparas, kuris uždavo Spartakos ir galius Maskvoje. Taip, jis apie tai darytų linką Kasparą. Jo, tai apie kitą kitus žmonės šio žiniančios antrą. Net žaidė už Sovietų sąjungos, sąjungos rinktinę. Tai jis sugebėjo žaisti už Sovietų sąjungos rinktinę. Turėdamas Lietuvos pilietybę, iš jo už tai niekas nekvaltavojo. Na, nu, aš tikrai rodau, trigubus ir kitur gubus, gubus. standartas. Tai dar liūdniau yra, kad tikrai, kiek aš žinau, Margaritas Dropeskas pagal kilmę pusę yra ukrainietė. Mhm. Tai beveik tikras, kad tikrai ten šeimoje nėra svetima bent jau patriotinis auklėjimas. Mama Povilo, kiek aš esu patyręs, tikrai yra kaunietė, lietuva patriotė. Ir čia pasakome visi apie tai, kad jie elgėsi inkonstitucinė. Tai yra tokio Andriaustapino priešųjų ryšių akcijos. Nu, primena linčio teismus toks žodis. Ir tam linčio teismas, tai gais, suvadavo Lietuvos institucijos, kas yra labai liūdna ir pavojinga šitie. Bet aš jums noriu čia paprieštarauti šiek tiek, nes at, man, pavyzdžiui, įtarimo kelią net, net tiek tintas atiminėjimas, nu, blogai čia atimė, neatėmė, bet kiek suteikinėjimas pilietybių vien Taip. dėl to, kad kažkas ten gerai čiuožia, kažkas ten kamliuką mėtų. Manau, manau, lietuviškas. Liet liet Lietuva laikėsi bent jau konservatyvios politikos, nesuteikdama tokiems importuotiems sportininkams. Jeigu prisimena, tuo mes no. vis laikydžiavomės, kad mūsų krepšinio klubai su vietų laikais ar futbolo yra vien tik iš Lietuvų. Klubai klubai, jie jau ne, ne, naturalizuoja. Ja, tai, nes... tai atėjome iki to, kad dabar jau rinktinės naturalizuoja. Tai kita situacija yra tai, kad, kiek aš žinau, Lietuvos ambasada Pietų Afrikos Respublikų užvirsta. Žydų kilmės asmenų prašymais atkurti Lietuvos pilietybę, nes su Pietų Afrikos pasu jokia Europos Sąjunga nei važiuosi ir Lietuvos valstybė, švelniai tariant, šimtais tūkstančių žmonių, kurie net nemoka lietuviškai, niekada nesirašė į Lietuvą, sugrįžti, atkurinėja pilietybę, kurdama pavojingus precedentus. Vai, atkurinė ir niekam netiminė. Niekam netiminė. Dabar... Manau, situacija yra kita, kad pro pirštus buvo žiūrima į tos atvejus dvigubos pilietybės. Tai prisiminkit, šiuo metu vėl yra kūriamas, čia vyksta kampanija daugybinės pilietybės, tai valstybės išplėtinimas, nors žmonės referendume piliečiai aiškiai pasakė, kad ne daugybinė pilietybė, o dabar staiga yra kūriamas toks triukšmas lygioj vietoj. Na, geriau susirūpintu apie tai, kad reikėtų labai aiškiai iškardyti tuos atvejus, per kuriuos yra naudojami visi dviguba pilietybė. Pirmas atvejas, kur estai gražino rusišką automobilius su rusiškos registracijos numeris, pasirodė lietu kilmės asmo važiavo, kuris turėjo rusišką Va, apie, ir lietuvišką. Apie tos automobilius aš jau, jau, jau. tik audriaus ir klausiu. Nes dabar ginau jas vaius, atiminėjimas automobilius su rusiškais numeriais pasienyje. Tai... Stabdymas, nelydymas. Jo, bet sako, kad apsuko jau ten virš 30 lietuvių. O vokiečiai net polė ten rekvizuoti. Kažkas jau yra rekvizavęs, taip, taip. ir panašiai. Bet, va, rusų žiūrio pozicionieriai dabar pasakoja, kurie, beje, įsikūrė netoliese, ryko į Latviją portalę medūzą. Pat jie šneka apie tai, kad... Čia yra pateikavimas Putino politikai. Putinas tik to ir norėjo, kad čia pradėtų tas mašinėlės atiminėti, negaliu, kad čia yra po kazucha. Ir negaliu sakyti, kad jie yra neteisūs. Mes nekartą kalbėjom, kad leidžiasi gelžinė uždinga. Žmonės bėga. Ir, ir kad yra uždaroma šita erdvė, kuri virs savo kojas. Tai ar jie išbėga, ar jie užliaužia pau? Sunku atsakyti, čia klausimas, klausimas reiškia, kaip greitai uždarin galėjusis žemynžinai ir, ir kūriniai steptelės, ore pakibusi, mm. kiek protent bus galima, ką prilygti, ką mūdagas priskirti. Kokiais dokumentais, ja, kaip paduotas brasas. Žia, apie ką jiną kalba, kaip mes įsivaizduojam tolimesnę ateitį su Rusija. Ar mes įsivaizduojam, kad ten galima ir reikia daryti kažkokias įtakas. Na, nu, šitas klausimas yra labai tam prisuijęs su tai, ką reiškia daro amerikonai ten taip vangiai padėdami ukrainiečiam, reiškia, kovoja su Rusija. Daug kas nesupranta, jog valstybės vis tik planuoja tam tikrą Rusijos ateitį. Jokie nemano, kad šitą valstybę reikia uždaryti, kad tai turi tapti dar viena Šiaurės Koreja. Spanija, jie, jie masto vis tik, kokias įtakas bus galima tenai daryti ir kaip bus galima tą erdvę panaudoti. Na, nu, žinoma, jie turi savo fantaziją apie būsimas karusų Kiniją, mhm. apie tai, kokioje pusėje tada bus šita Rusija. Bet, spranti, mes esam labai stipriai priklausomai nuo JAV politikos. Ir o šita, na, tokia europinė pokazukas, čia, kiek jinai mhm. turi prasmės. Ar, ar mes iš tikrųjų manom, kad reikia ten dėti visiškus taškus ir, ir visus, kurie ten Rusijoje gyvena, gyvena laikyti kažkokiais tai degeneratais, kurie nu, neturi teisės į europinę kultūrą, kurie turi būti uždaryti, atskirti, yra įmanoma jos uždaryti ir atskirti. Taip, o kaip sustiprėjo mūsų. Akašių nuo vėlų tvora visur pastatysit. Tvora tai viskas gerai. gerai. Ten dar sustabdo miškėnus, kurie ropoja pas mus beregis. Liek, aš, aš pavyzdžiui esu prieš tokias, tokius metodus.